Somebody need to know right now. Somebody need him. Try your Sveiki mūsų žiūrovai, audio sekėjai, audio mylėtojai, šį kartą pristatome Cambridge Audio. Tai yra pirmoji Dark Magico versija. Kai kurie mano, kad yra pati geriausia versija. Matote, čia daugelis yra net profesionalių balansinių jungčių. Tarpsavio išėjimai, du kokseliniai įėjimai, du šviesolaidiniai USB jungtis. Minusas iš tokių iš šito dako, kad tai yra impulsinis maitinimas, bet kiek Gidį žiūrėjo, kad impulsinis čia padarytas gan sudėtingas. Tai daug jungčių, daug visokių galimybių. O apie šito muzikos įrenginio galimybės, kaip jis skamba. Aš įlyginau su savojo su 9. Tie aparatai yra labai vienodo lygio. Skamba tame pačiame lygyje. Tačiau kainos kategorijos lygis šitas aparatas Dark Magicas buvo daug brangesnis. Už manąjį, jis manasis su 9 neturi balansinių jungčių, štai tokių. Balsas šito Dark Magico yra geresnis. Vokalas šiek tiek geresnis, minkštesnis, švelnesnis, bet žemodažnio registras didesnis žemas, detalesnis žemas su 9 geresnis. Ir šiek tiek geresnis yra panorama, platesnė. Su 9 panorama. Priminsiu, kad su 9 yra pagrįstas dual, yra AKM 449 chipų. Aišku, šitas mano dakas yra apgreidintas, pakeisti kondensatoriai. Taigi, šitas dakas balsas skamba geriau, turi daugiau galimybių, daugiau jungčių, bet atsilieka džiamų dažnių registrų, kas man nelabai patiko. Ir platesnė stereo panorama yra su 9 geresnė. Bet šito dako galima klausytis ilgai, nevarginančiai. Jis nevargina kaip kokie SSO mobilinės versijos, kur paklausius išūžę galvą topim D50S ar SMCL 100. Jie vargina greitai nusimpasto aštrus. Šitas nėra toks aštrus, bet jis muzikalus ir nevargina. Jį galite puikiai klausytis ilgai. Tai tokį jeigu randate, tikrai, kad ir pagrindinis būtų, vienintelis dakas, tikrai už savo pinigus verta, ypač pradinio lygio hi-fi aparatūroje. Jeigu jūs jau esat labiau stipriai pažengę audio srityje, tai gal ieškokite geresnio dako, bet šitas dakas tikrai nenuvils, arba kaip antra pakaitinė sistema, tai jisai puikus. Šitą daką kitame video dar lyginsiu su savo turimuoju perdarytu Wolfson 8740, tik ant vieno čipo. Čia yra ant dviejų čipo ir šitą daką palyginsiu su savoju. Mano yra visiškai perdarytas mažiukas mailinė ir paklausysime, kaip skamba šitas ir kaip skamba mano visiškai perdarytas. Bus įdomus testas, bet tai jau kitame video.